Nieko nėra. Radio centras. Labas vakaras. Sveiki. Mes tiesioginė meterį? Mes netiesioginė meterį. Gaila. Norėjau padalyvauti. Kur? Kur norėjot padalyvauti? Žaidimos kokios nors. Prizų laimėt. Šiaip, skambinat, sakot, norit prizą, ne? Ne, ne tai, kad šiaip tiesiog norėjau dainos. Dainos, matot, vakaro programa jau kaip ir pasibaigus iki 9 vakaro, tai aš taip, sakyčiau, atsiliepiau jau virš darbo ribų. A, tai nebeleisit eterį. Tai va, tai ne, eterį nebeleisiu, kadangi jau yra po 9:10, iki 9 vakaro. O jeigu aš sudainuočiau, gaučiau dovanų? Tu gali, jeigu nori, tarp kitko, ko vardu būsi? Edgaras. Tai mano daina yra Dieze be karė be molį, taškas į brolį šunuolį, iki orkūnių kisėlį ir iki kaklo molį, gintaro sunkus karolį tempė gilin į raistą. Skanoja brolį šunuolį, pimla pintinė vaisių, bandi tapyti paveikslą, net įsigijų Malberto vardą pasiėmė, skambu, torkui kas tą vardą, tas vardas dėja. Ne viskas, neatsipirko žvakės. O tu naujas didžėjus gal? Eik tu šiek. Rimtai? Sveikas, senė. Radistai Jonas ir Rolandas. Nesikeik, senė. Kaši kolegos ir keikimės. Mes pas tave eterį nesikeiktumėm. Nu gal kartais. Kaip gyveni? Labas. Labas. Tai baigiai darbą jau? Jo. Supratau. Tai linkėjimus Lietuvai. Tvarkoju linkėjimą Lietuvai. Super. Ačiū tau. Iki. Iki. Prigavo. Radio centras pagautas. Sako, eik tu šikti ir dar nusikeikia. Eik tu, na, sako. Einam už darbą, iškikinsim. Einam pritmasintam. Einam atmat challenge'im jį. Einam, sudaužysim.